Vaidas pastebėjo, kad neką į... negali vadinti senu ir Lietkabelio kolektyvu. Daug jaunimo yra Panevėžio komandoje. Ir čia Dovydas Giedraitis pelno taškus, bet vaizdeliai nemalonus. Ir vienas iš talentingiausių jaunų krepšininkų Lietuvoje dabar ant atsarginių žaidėjų suralio bus priverstas keliauti. Klausimas, kiek ilgam ir kas jam čia atsitiko. Nemalonus nusileidimas ir, ir iš karto rodo keitimą, iš karto suprato, kad atsitiko kažkas tai labai negero. Ir labai norisi tikėtis, jog nieko čia per nelyg rimto, bet kol kas vaizdelis labai nekoks. Priverstas palikti aikštelę Dovydas Giedraitis. Pats šlykščiausias atributas krepšinį yra traumos, bet tokiam sporte. Ir ankstyvoje sezono stadijoje prieš pat Europos